Kalba Užkalnis. Sveiki, gerbimieji klausytojai. Šios laidos tema – mitai, legendos arba manipuliacinės nesąmonės, kuriomis žmonės tiki, arba dalykai, apie kurio žmonės iš vis negalvoja. Jei jums šiai laidai reikia pradžiai aktualijos, o aktualijos yra toks dalykas, kurie per karantiną yra baisiai visiems įdomus, arba galima net pasakyti taip aktualus, aktualijos yra aktualios, čia kaip ekonomika turi būti ekonomiška. Tai va, viena iš aktualijų yra kaukės ant visų mūsų. Ar mes kada nors susimastėm, kodėl mes tebevaikštom su kaukėm, kai naujų užsikrėtimų skaičius yra labai nedidelis, kai sergančių skaičius mažėja, kai mirštančių skaičius dar mažėja ir kai užsikrėtinėja vieni nuo kitų. Tikriausiai ne tie žmonės, kurie vaikšto gatvėmis, ne ten labiausiai persiduoda užkratas, bet mes visi vaikštom su kaukėm, policijos pajėgos mus stabdo gatvėse, jeigu yra be kaukių, žmonėms yra išrašinėjamos baudos. Ir daugelis tikriausiai nepagalvoja, kad šiuo etapu kaukių reikia tik tai tam, kad valstybė toliau galėtų rodyti mums savo valdžią. Apie ką aš kalbu? Šiandien, kai buvo įrašinėta ši laida, sveikatos ministras Aurelijus Veryga buvo cituojamas per radiją ir kitoj žiniasklaidoj ir jis kalbėjo apie tai, kad bus silpninamas karantinas arba palengvinamos jo sąlygos, kad pats karantinas dar tęsis kurį laiką ir dar bus pratestas su nemažu džiaugsmu, pasakė jisai, kasgi gali būti malonesnio, negu pratesti kokius nors draudimus arba apribojimus. Ir buvo liepta mums visiems labai nesidžiaugti ir kalbėjo, kad dar viską galim sugriežtinti, kaip ne kartą jau minėjo, kad čia tik nesidžiaukit, tik labai neįsikaifuokit, labai nesijuokit ir nesilinksminkit, labai todėl, kad dar bus jums bus ir blogų dalykų ir gali būti dar blogiau. Ir mes mygam galim padaryti jums blogiau, negu yra dabar, taip kad jeigu jums dabar atrodo, kad yra gerai, tai per daug čia nedžiūgaukit. Labai daug apribojimų bus, sakė, labai ilgą laiką. Man mūsų sveikatos ministras atrodo iš dalies kaip mano tokia, na, pasakysiu, gal sadistiškai iškrypusi viena iš mokytojų Salomėjos Nėries gimnazijoje, tuomet Salomėjos Nėries mokykloje, kuri kalbėjo, kad maždaug jeigu jūs galvojat, kad čia šitas kontrolinis yra blogai, tai jūs manykit iš naujo, nes žinokit, dar bus blogiau. Dar bus žymiai blogiau, kai jūs pamatysit po poros metų, kai bus kontroliniai švietimo skyriaus, tai jūs cypsit ir rėksit. Ir ta mokytoja buvo iš tikrųjų mėgavosi tuo, kad jeigu jums blogai dabar, tai mes jums galim padaryti paskui dar blogiau ir jums atrodys, kad dabar, kai jums yra blogai, tai kad tada buvo visai net neblogai. Man taip atrodo ir nebe pirmą kartą ir aš esu tuo visiškai įsitikinęs tuo įspūdžiu, kad mūsų valdžia ir konkrečiai sveikatos ministerija jaučia tokį džiaugsmą, kad jie gali kuo daugiau visko apriboti. Ir tie silpninimai karantino priemonių, o nesilpninti jie negali, todėl kad jeigu stos ekonomika dar labiau negu jinai dabar jau yra užšalusi į ledo gabalą, pakankamai situacija yra prasta ir skaičius visi žinom, maža to mes matom labai kitą požymį sustojusios ekonomikos, kuriam nereikia padidinamojo stiklo, pasivaikščiokit po bet kurio miesto centrą, ar Vilnių, ar provincijos miestą, ir pamatysit, kiek yra uždarytų patalpų, kurios siūlomos nuomoti. Dar vienas rodiklis, beje, jeigu jūs norit tokio labai labai indikatyvaus, paprasto ir aiškaus rodiklio, kada nors sėskite į automobilį ir nuvažiuokite iš Vilniaus į Kauną, autostrada Vilnius Kaunas, truputėlį kreipdami dėmesį į tuos skydus reklaminius, kurie yra šalia kelio. Beveik pusė tų skydų
yra jau nebeveikiantis, tai yra ten nebėra jokios reklamos, ten yra tik tai telefono numeris pilkame fone, kuriuo tu gali paskambinti, jeigu tu nori užsisakyti reklamą. Ir tiek tuščių skydų, kurie nesurado savo pirkėjo, arba tie žmonės, kurie anksčiau mokėjo už reklamas, dabar už jas nebemoka, tiek tuščių skydų aš mačiau tik tai prieš 10 metų, truputį daugiau negu prieš 10 metų, kai buvo krizės didžiosios 2008-2009 metų krizės pasekmės. Ir aš tada prisimenu, labai daug važinėjau po Lietuvą, važinėjau savo pirmosios knygos pristatymais ir dairiausi į pakeles. Ir ten pakelėse matėsi nuostabiai daug tuščių skydų, kur vietoj reklamos yra telefono numeris, kuris prasideda 86. Tai yra dažniausiai reklamos agentūros, kurios tas skydas yra nuosavybė. Tai yra jos telefono numeris ir žmonės gali pagal tai suprasti, kas darosi su mūsų ekonomika. Tai grįžtant prie valdžios, yra taip, kad jie žino, kad ekonomikos daugiau stabdyti jau nebegalima, jau bankrotų ir taip ir bedarbių bus pakankamai, bus jų labai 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 daug, bet tuo pačiu jiems labai nemalonu, kad tuos apribojimus reikia vieną po kito panaikinti. Nes jie žino, kad kai visi apribojimai bus panaikinti, jų valdžia dings. Ir todėl šita valdžia niekada nepanaikins visų apribojimų ir jinai stengsis, kiek tik tai įmanoma, kuo daugiau pratesti visokio apribojimų, sudaryti daugiau taisyklių ir daugiau nepatogumų. Ir todėl tos kaukės, kurias mes dėvime gatvėse, yra iš esmės parodomosios disciplinos elementas šiandien. Tai nėra epidemiologinė priemonė. Aš neskatinu jūsų būti protestuotojais ir nusiimti tas kaukes, juo labiau, kad kai kuriems žmonėm, kurių knyslės matai gatvėse, tai visai tos kaukės nekenkia. Pirmiausia, tas kaukės ant daugelio žmonių yra maloniau matyti negu jų veidus. Aš taip galiu pasakyti, tokių žmonių gal nėra dauguma, bet tokių irgi yra. Ir yra pakankamai žmonių čiaudinčių, kosinčių ir skrepliuojančių, kuriems kaukės kažkiek tai sustabdo tą užkrato plitimą. Nes žinot, kaip būna žmonės, kurie čiaudė, apčiaudė visus, net neužsidengė, kosė irgi apkosė visus, ten kokio ritualo arba etiketo nesilaiko. Man patiko dalykas, kad žmonės prašo laikytis kosėjimo ir čiaudėjimo etiketo. Tai tikriausiai buvo pirmas atvejis daugeliu žmonių, kai juos gyvenime jiems paminėjo žodį etiketas. Čia nueini kur nors į Lidlą ir matai žmonės, kurie turi laikytis etiketo, ir čia, nu, čia panašiai kaip juos pamokyti, kad šakutę laikyti kairiai rankoje, šaukštą dešiniai ir taip pat peilį dešiniai rankoje. Šiek tiek juokinga, bet čia toksai pramoginis nuėjimas. Tai va, kaukės yra disciplinos elementas, o ne epidemiologijos priemonė. Ir čia yra valdžios parodymas, kad valdžia vis dar tebeturi valdžią. Mes geriausią dalyką matėm šį praėjusį savaitgalį, tai yra motinos dienos savaitgalį, kai buvo paskelbta, kad bus pakankamai daug policijos ekipažų, pakankamai daug visokių stebėjimų, kontrolės, ypatingai kurortuose, ir nebuvo aišku, ką jie konkrečiai nori sugauti. Kai kuriais atvejais paaiškino, kad būktai žiūrės, kad žmonės nebūtų su be kaukių gatvėse ir kad nesibūriuotų po daugiau negu du, nebent tai būtų šeimos nariai, bet su šeimos nariais irgi geras dalykas, todėl kad ar kas nors stebėjo tos dalykus, ar kas nors skaitė apie reikalavimus dėl šeimos narių kontrolės. Žmonės gali būriuotis didesnėm grupėm negu du, jeigu jie yra šeimos nariai, bet jokių dokumentų, notaro patvirtintų ar kitokių, kad tu esi šeimos narys, nėra reikalaujama, bet to nėra apibrėžta, kas yra šeima. Jeigu, pavyzdžiui, du žmonės gyvena nesusituokę ir turi jau tris vaikus,
Ir tie jau vaikai paaugę, ar jie šeima ar ne, ar jiem galima kartu su savo vaikais vaikščioti, ar jiem galima kartu vaikščioti, pavyzdžiui, ten vyrui su moterimi, jeigu jie jau ten 5 ar 10 metų gyvena kartu, ar reikia būtinai to vadinamo antspaudo pase, bet į pasus antspaudų niekas šiais laikais nededa, tai ko tada reikia? Reikia santuokos liudijimo ar kokio nors kito dokumento, tai apie šitą niekas nieko nepasakė, todėl žmonės, kurie galvoja, kad jie tiesiog gali pasakyti, kad jie yra šeimos nariai, tai gali taip ir sakyti, kad jie yra šeimos nariai ir kadangi valdžios buvo darbas apibrėžti, kas tai yra ir kaip tas reikalavimas bus taikomas ir kaip jisai bus įgyvendinamas, valdžia šito nepadarė, tai man atrodo, žmonės turi pilną teisę jaustis tokie laisvi, kaip jie nori būti. Kitas tokio, sakykim, manipuliavimo arba rodymo, kad kažkas daroma, arba proto putimo, arba na, tokio makaronų kabinimo pavyzdys, tai yra parduotuvių darbo valandos. Mes žinome, kad daugelis prekybos centrų susitrumpino darbo valandas ir kai jų paklausiu, kodėl susitrumpino, tai buvo atsakymas dėl karantino. Dėl karantino. O ką karantinas padarė, kodėl dėl karantino reikia trumpinti darbo valandas. Tai palaukit, sustokim ir paklauskim patys savęs. Ar 10 valandą vakaro arba 2 valandą nakties maksimoje labiau plinta užkratas, ar kosėjimas vėlyvo vakaro arba ankstyvo ryto valandomis yra kažkoks kitoks, ar kažkokia didesnė rizika? Ne, atvirkščiai, rizika buvo mažesnė, kai parduotuvės dirbo ilgiau, rizika buvo mažesnė, todėl kad mažesnė žmonių koncentracija, žmonės mažiau grūdasi, tarp žmonių yra didesnė distancija, kuri, kai buvo pripažinta, jinai reikalinga, kad sumažėtų užkrato pavojus. Ir vietoj to buvo padaryta, kad iš kai kur 24 valandų, kitur iš 18 ar 16 parduotuvių darbo valandų, tas darbo laikas buvo suspaustas iki žymiai trumpesnio. Rezultate žmonės pradėjo eiti į parduotuves ir ten susidarė didesni jų būriai. Kam reikalinga buvo šita priemonė? Nu, tikriausiai tam, kad žmonėms atrodytų, kad mums atrodytų, kad kažkas yra daroma. Čia yra tas posakis, kurio aš visa širdimi nekenčiu, todėl kad jisai pasidarė kaip nu, toksai nutrintas juokas, kuris niekam nebejokingas, kad svarbiausia kažką daryti, bet čia yra vienas iš tų pavyzdžių, kad svarbiausia kažką daryti. Tai va, sutrumpinom parduotuvių darbo laiką. Panašus dalykas tikriausiai būtų su sporto klubais. Sporto klubuose, nežinau, ar tie žmonės iš rizikos grupės ar dažnai užeina. Aš nežinau, kai aš paskutinį kartą buvau sporto klube, aš labai nedaug mačiau tų senolių, apie kuriuos skelbdavo, kad sulaukusi 93 metų nuo koronaviruso mirė senolė kur nors ant Avilių slaugos namuose ir alio, atsiprašau, jie ateina į sporto klubus, nebaikit, nemanau. Tiesiog sporto klubuose tipo žmonės yra arti vienas prie kito. Niekas nepagalvojo apie tai, kad šiaip jau sporto klubuose žmonės yra pakankamai toli vienas nuo kito ir žmonės stengiasi vieni prie kitų nesimaišyti ir natūraliai, kadangi yra visokie treniruokliai ir panašūs įrenginiai, tai žmonės yra pakankamai toli vienas nuo kito ir išlaiko bent jau metro, dažniau ir tų 2 metrų distanciją. Tiesą sakant, jeigu nenori užsikrėsti, tai būtent viena iš gerų vietų yra eiti į sporto klubą. Galbūt geriau gerti iš savo buteliuko, o ne iš to bendro kranelio, bet ką žinau, tai tame kranelyje irgi bėgantis vanduo. Iš to kranelio galbūt niekada nereikėdavo per daug gerti, nes ką žinai, kas ten ką prisėlė arba kitaip perduoda nuo savęs zarazą. Norėčiau sugrįžti, čia ir čia bus paskutinis dalykas apie aktualijas, prie mano vieno iš mėgstamiausių karantininių melų, kadangi tas melas kartojasi įvairiom formom ir šiandien jisai pasikartojo vėl. Ir šiandien vidaus reikalų ministrė pasakė, kad bus Europos Sąjungoje panaikinti apribojimai kelionėms. Aha, taip tikrai bus. Negi kažkas galvojo, kad jie niekada nebus panaikinti. Bet
Bet, pasakė ji, ES valstybės narės turės galimybės taikyti sienų kontrolę. Čia yra tas toksai truputėlį sofistikuotas melas, kai yra meluojama nepasakant visos tiesos arba ištraukiant dalyką iš konteksto ir kuris pradeda atrodyti visiškai kitokiu negu yra iš tikrųjų. Žinot, kai žmonės kai kuriuose anglakalbėse šalyse sako priesaiką teisme, jie prisiekia sakyti tiesą, visą tiesą ir nieko išskyrus tiesą. Nes viskas, kas nėra tiesa, visa tiesa ir nieko išskyrus tiesą, šiaip jau yra melas. Ir čia buvo melas, nes nebuvo pasakyta visa tiesa. Aš dar kartą pakartosiu. ES valstybės narės turės galimybės taikyti sienų kontrolę. Tai yra tam pasienyje, kur nors pas mus Šengenas yra ir pasienyje su Latvija, ir pasienyje su Lenkija. Nu, tai vat mes galėsim vis tiek stabdyti mašinas ir kontroliuoti. Turės galimybės, Lietuva visada turėjo tas galimybės, kaip ir visos Šengeno šalis nuo pat pradžios. Ir jeigu jūs prisiminsit, čia mano buvo mėgstamiausias dalykas, dėl kurio apsimelavo viceministras Šešelgis ir lygi šiol dar neatsiprašė ne kartu, nors aš nežinau, kelintą jau kartą aš apie šitą melą kalbu ir primenu. Jisai, jeigu jūs prisiminsit, kai tik prasidėjo koronaviruso protrūkis ir kai Lietuvoj visa ministerija melavo susiriesdama, nes jeigu jūs prisimenat, tai Veryga melavo, kad kaukės nepadeda, paskui buvo meluojama, kad kaziuko mugė nieko baisaus, buvo meluojama, kad dezinfekcinis skystis nereikalingas ir kad visiems pakaks rankas tiesiog plauti su muilu ir nėra jokios būtinybės, jūs prisimenat visus šitos dalykus be abejo, tai tada viceministras Šešelgis melavo, kad Lietuva neturi teisės nustatyti vienpusiškai sienos kontrolę, kad čia turi būti visos ES ir Šengeno zonos mastu įvedamas reikalas, kad Lietuva neturi tokios teisės. Tai buvo elementarus melas iš viceministro, jisai sakė tai, ką jisai žinojo esant netiesą, arba dar blogiau, jisai kalbėjo apie tai, ką jisai iš viso nesuprato. Tada neaišku, kodėl jisai užima viceministro postą ir dar labiau neaišku, kodėl jisai savo išsimokinėja 1000 priedą prie atlyginimo mėnesinio. Už tai, kad jisai nekompetentingas ir už tai, kad jisai nežino, ką jisai daro, tai o čia būtų įdomus klausimas užduoti. Ir kadangi šita laida mano išeina kas savaitę, tai man visai faina kas kurį laiką užduoti ir priminti, kad viceministras vis dar neatsiprašė. Ir jisai pasakė tą dalyką, kad Lietuva neturi teisės nustatyti vienašališkai sienos kontrolės dėl Šengeno reikalavimų. Tas jo pasakymas buvo įrašytas, užrašytas ir yra dokumentuose ir tai buvo netiesa, todėl kad Lietuva, kaip ir visos Šengeno sutarties šalis, turi teisę vykdyti tokią sienų kontrolę, kurią mato esant reikalinga, įskaitant dėl visuomeninio saugumo, dėl terorizmo, nusikalstamumo prevencijos ir dar dėl kitų priežasčių. Žinot, iš kur aš šitą dalyką žinau? Aš nepatingėjau atsiversti Šengeno sutartį, kurios viceministras nežinojo, o kadangi viceministras nežinojo, kas parašyta Šengeno sutartyje, apie kurią jis aiškino, tai jam pridėjo mėnesinį priedą 1000 eurų prie jo atlyginimo. Gerai, tokio entuziastingo putojimo dabar užtektų, tai va, tai šiandien nieko buvo, nieko naujo, kad vėl pasakė nesąmonę, kad ne va, čia bus naujas dalykas, kad galėsim taikyti apribojimus mūsų pasienį. Visą laiką galėjom ir visą laiką galim ir visą laiką galėsim. Va, tai dar viena priežastis, kodėl vyriausybė nenori paleisti žmonių nuo lenciūgo ir labai tai baugindami šneka apie tai, nes kai žmonės bus paleisti nuo lenciūgo, jų pačių vyriausybės nelabai kam ir reikės. Būtent todėl ir sveikatos ministerija, ir jos klerkus, ir visokius pusiau oficialius asmenis labai erzino pilietinės iniciatyvos. Čia, kai rinko pinigus gydytojams, kai vežė nemokamai maistą, kai ten visokios paramos vaikščio ir taip toliau,
Nes kai vyksta tie dalykai, tai viskas įvyksta maždaug 50 kartų greičiau, negu kai tuo užsiima atsakingi pareigūnai. Ir visi mato, kad vyriausybė šiaip nelabai reikalinga tokioje formoje, kokioje jinai yra. Jinai tik tai trukdo. Be jos viskas gaunasi geriau. Ir žmonės gali susitvarkyti patys žymiai geriau negu tie, kas savo išsimokėjo po 1000 priedų, arba tie, kas gauna atlyginimą prezidentūroj, konkrečiai mūsų prezidentas, kuris gauna atlyginimą ir kurio dienotvarkė yra visą laiką tuščia. Ja galima pasižiūrėti internete, jinai nėra niekam paslaptis. Aš tiesą sakant, nesuprantu, kodėl tokį patarėjų būrį ir referentų ir kitokių specialistų turintis prezidentas bent jau neliepė jiems prirašyti kokiu nors feikiniu dalyku į tą darbotvarkę. Nu, tai įrašykit, kaip anksčiau ten ligotam prezidentui Rusijos Borisui Jelcinui rašė, kad dirba su dokumentais. Tai kai ten prezidentas buvo be pulso arba komo arba po operacijos, tai buvo vis rašoma darbotvarkiai, kad jisai dirba su dokumentais. Ir jos spaudos atstovas sakydavo, kad prezidentas dirba su dokumentais. Tai parašykit šitam prezidentui, kad jisai dirba su dokumentais, kad nors atrodytų, kad kažkas tai vyksta. Bet iš tikrųjų žmonės mato, kad prezidentas nedaro nieko, kadangi tuo lengvai galima dokumentiškai įsitikinti pavarčius jo darbotvarkę. Nes jeigu jisai kažką darytų, tai mums apie tai praneštų, įrašytų kažką tai. Ir nieko nuo to neatsitinka. Žmonės, šalis lyg ir negriūna. Ekonomika, aišku, sunku, bet tai irgi ne prezidento kaltė. Ir išėjimas iš to ekonominio sąstingio irgi nebus prezidento darbas. Ir kur be pažiūrėsi, žmonės teisinantis prezidentas sako, kad čia ne jo darbas, tai tada galima klausti, tai kas tada yra jo darbas ir kodėl, kai prezidentas nieko nedirba, tai visiškai nepasijunta.